Hi everyone, my name is Linus Sarantas, and I want to thank you for joining us this year in our 17th annual walkathon, Ishkila. However, this year it's virtual. I hope that you all had a beautiful sunny fall day to enjoy with your friends and family, to go for a walk or a run or a bike ride in the woods. So tonight, please join us in a wonderful concert put together by Dovas Lietuvininkas and his friends Dovilė and Saulius. Ačiū. Thank you, everyone. Labas vakaras. Šilčiausi linkėjimai visiems neringiškiams iš Vilniaus. Aš esu Dovas Lietuvininkas, Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro trimitų grupės koncertmeisteris, čikagietis. Ir džiaugiuosi turėdamas progą jums pristatyti koncertą jūsų mylimos stovyklos kasmetiniai iškylai. Aš pats praleidau ne vieną įsimintiną vasarą Neringos nuostabioje gamtoje, ir tikiuosi, kad rasiu progą netrukus grįžti. Iki tol labai džiaugiuosi pristatydamas jums šį koncertą ir aš kartu su Neringos stovyklos valdybos vardu nuoširdžiai dėkojame jums visiems už jūsų paramą ir palaikymą užtikrinant Neringos ateitį ir dovanosim šį koncertą, kurio tema – gamta. Šiandieną kartu su manim prisijungs keli mano draugai, multiinstrumentalistas Saulius Petreikis ir pianistė Dovilė Bagdonaitė. Pirmiausiai suskambės mano ir Sauliaus grojama sutartinė su lietuviškomis daudytėmis, tokie instrumentai, kurie yra šito modernaus trimito protėviai. O po to išgirsite labai naują kūrinį Thoughts on the Death of a Tree, parašytą Sky Van Duren. Mintys apie medžio mirtį, trimitui ir elektronikai. Tai ir toks įdomus, neįprastos skambesio kūrinys, kuris pasakoja ten ir gal mintis apie ne tik medžio mirtį, bet apie tą gyvenimą, kuris išeina iš to mirties ir apie bendrai tą gamtos ciklą nesibaigintį, kur būna mirtis, tenais ir atgimimas. Taigi tokia bus koncerto pradžia. Gero klausimo. Thank you.
Sekantis kūrinys bus Kevin McKee Centennial Horizon. Centennial Horizon parašyta apie Colorado valstijos gamtą. Colorado yra The Centennial State. Kūrinys yra iš dviejų dalių. Pirmoji dalis Aspen Grove, drebulių giraitė. Ir antra dalis Roaring Gunnison, apie Gunnison upę. Girdėsit, kaip ten skiriasi pirmoji dalis, ten apie tas drebulės, apie tą ramų mišką ir peinam prie greitai tekančios ir tokios labai, gal šiek tiek ir pavojingos upės. Taigi, Kevin McKee, Centennial Horizon. Thank you.
Paskutinis šio koncerto kūrinys bus Antonin Dvoržako daina Mėnuliui, Song to the Moon, iš jo operos Rusalka. Čia dainuoja undinė, kuri yra įsimylėjus į vyrą, ir nors jie yra atskirai, ji dainuoja Mėnuliui perteikti jam jos jausmus. Aš greitai perskaitysiu vertimą anglų kalboje šitų žodžių, nes aš grodamas trimito nelabai galėsiu žodžiais padainuoti. Daina Mėnuliui. Song to the Moon. Moon, high and deep in the sky, your light sees far. You travel around the wide world and see into people's homes. Moon, stand still a while and tell me where is my dear. Tell him, silvery moon, that I am embracing him. For at least momentarily, let him recall of dreaming of me. Illuminate him far away and tell him who is waiting for him. If his human soul is, in fact, dreaming of me, may the memory awaken him. Moonlight, don't disappear.